gerai mėly politiškiai, gerbiamas prezidente, kadangi dar laukia jums daug darbo, aš pabandysiu gal trumpai. Iš pirmųjų, aišku, norėčiau padėkoti jums, kadangi bendrom pastangom, kiek metų dirbom, nebuvo jokių man problemų su jumis. Ir, reiškia, tuo pačiu noriu padėkoti ypatingai Alytaus futbolo treneriams, kadangi jūs tikriausiai gal ne visi pastebėjote, šiai dienai Alytus sudaro pagrindą Lietuvos rinktinės, turiu omeny dzūkai, ir sudaro nacionalinės rinktinės pagrindą. Tai dar kartą nuo visų noriu labai jums nuoširdžiai pasakyti didelis ačiū. Ir aišku, tuo pačiu čia nuopelnas yra visų jūsų, kadangi šitas futbolas nėra tik vieno miesto, yra viso šito Dzūkijos krašto. Taip kad iki šios dienos viskas pas jumis, kaip sakoma, vyko labai puikiai. Vienintelį, ką mes labai stengiamės ir labai daug ką bendraujam, labai daug ką susitikinėjom, jūs tikriausiai žinote, mes jau čia esame atvežę dirbtiną dangą ir mes tikimės jau po dabartinio paskutinio susitikimo su meru pas mumis federacijoje, mes buvome atvažiavę į Alytų ir buvo pas mumis meras su sporto vadu, kad jau tikiuosi, kad tiek Klaipėdoje dvi aikštės padarysim per gegužės mėnesį, jeigu dievuliukas ir oras leis ir jau galų gale iš tikrųjų Alytų. Iškylo vienintelė problema, nebuvo numatyta, kad danga yra, paklojimo pinigai yra ir neatsirado, kas sumokės forterai, tai firmai, kuri daro, kaip žinote, eina paminkštinimus lauktas. A norėjosi Alytui padaryti toks, kad atitiktų kaip yra Vilniuje ir Kaune, kad galima būtų bet kokio lygio net šitą tarptautinės varžybą žaisti šitą dangos. Tai o tokia yra čia šiuo metu atvežta Alytoje danga ir aš tikiuosi, kad mes rasime tą sprendimą, nes meras iš tikrųjų labai geranoriškai, sporto skyriaus vadas irgi labai geranoriškai. Tai va tokia vienintelė mums iškilo šiai dienai problema, bet visi prisižadėjom, kad per gegužės mėnesį jau atsiras jinai Alytuje. Ir tikiuosi, kad juostelė kirpsime, ar kirps kas jie, kas tenais, reiškia, įsigalia gegužės mėnesio dviejose miestuose. Tikriausiai žinote, Klaipėdoje labai puikiai bus bazė ir to pačiu bus bazė tokia pat puikiai po truputėlį Alytų. Tai dar kartą aš labai noriu padėkoti, jau kaip dabar ir sako buvusiam prezidentui, aš tikiuosi, kad jūs nepabėgsit nuo futbolo ir jums simbolinė tokia, kad ateisit į futbolą. Daug žodžių, kad rekreacijos centras ar kaip labai padeda futbolui, tai vadai norėtume simbolinį irgi daugnėlį, kad jūs ir toliau padeda, tai jeigu jie jums padeda futbolui, ir pradėtų teisėjo federatą. Jums tikrai nuoširdus dar kartą labai didelis ačiū, nes iš tikrųjų šiai dienai, kaip ir nepasirodytų, bet dzūkų rinktinė iš tikrųjų būtų iš visų. Taip, kad labai silpna ir turiu šitą pripažinti, kad ir netoli čia gal jūsų kaimynas Kaunas, bet dzūkai šiai dieną iš tikrųjų yra pirmoji vieta. Taip, kad jums nuoširdus ačiū, o būsimai valdžioje, aišku, tikiuosi bendrom pastangom, dar greičiau mes įveiksim tas visas problemas, nes šiai dienai žinote, kad vykdysim 19 pas jumis mieste, šiai dienai pasirašėme dar su sponsoriais ir su Toyota ir visais tais ir su vokiečiais, jie parems visą šitą renginį. Ir tik tai reikia, kaip aš sakau, kaip ir darėme mes visur ir ką aš pats susidūrėjau, reikia viską po truputėlį, kaip ir kalbėjome. Pasidarėm aikštę, pasidarėm apšvietimą, pasidarėm tą. O mūsų sąlygom, Lietuvos sąlygom, aš turiu meni, tai šitos aikštės iš tikrųjų yra įsigelbėti. Taip kad linkiu jums sėkmės ir valdžiai ateinančiai. Tikiuosi, kad taip pat geranoriškai bendradarbiausime, kaip ir šios dienos bendradarbiavome. Dėkui. Buvo, kiek teko dirbti.